šioje stovykloje mums aktualu ruoštis fiziškai su mums mūsų kovoms. Ir iš tikrųjų vaikinai gerai žaidė, gerai kovojo, todėl šiandien rytas buvo mums toks labiau reikalingas atsistatymui, pasimankštinti, atsigauti, paruošti vėl raumenis kitos dienos kovoms, kurios bus rytoj rungtynės vėl. Ir iš tikrųjų vakare turime vėl treniruotę. Kaip minėjau, mums reikia privesti žaidėjus galvoti apie tai, kad jie būtų pasiruošę kitoms dienoms, kitoms kovoms. Negyvename šią dieną, viską ruošiamės, viską planuojam ateities kovoms ir ateities rungtynėms. Visos šios stovyklos yra esmė didinti mūsų darbingumą, fizinį darbingumą. Ir iš tikrųjų šis etapas, ši stovykla yra pakankamai sudėtinga ir sunki fiziškai. Ir ne tik fiziškai, bet ir mentalinis tas nuovargis yra labai didelis, kadangi žaidėjai yra pavargę, treniruotės sunkios, sekinančios, mažiau to tokio dėmesingumo atsiranda, koncentracija sumažėja. Ir iš tikrųjų mes esame susiplanavę tos krūvius ir laikome savo tos idėjos, filosofijos, kuri mums kaip tikslas, kuriant tą mūsų norimą paveikslą, tai yra ta mūsų komanda, kuri turėtų būti labai kovinga, ištverminga, greita, stipri ir nenugalima, aišku.